Labas vakaras visiems mylintiems krepšinį. Mes esame Pasvalio pieno žvaigždžių arenoje ir jūsų ekranuose netrukus įvyks TTT Kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynės čia Pasvalyje. Antrasias rungtynės, kurios jau vyko Vilniuje, 94-57, taip pat laimėjo Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Tokios dvi katastrofiškai prastos buvo rungtynės, tai yra Lietkabeliui ir pralaimėjimas Lietuvos rytoj. Lietuvos ryto rungtynių šiame sezone, tik pasakysiu, kad jaunasis Margiris Normantas, o čia koks puikus žaidimas citrinės kojų LKL čempionate. Egidijus Dimša, čia kaip jo metimą pučia Drew Gordonas. Dimša. Perima kamuolį Rokas Giedraitis, atsidūrė vienas prieš krepšį ir jo galingas dėjimas iš viršaus. Įdomi dvikova, Evaldas Žabas prieš Deivido Gailių, tačiau kol kas kamuoliais Lietuvos rytas Deivido Gailiaus nemaitino. Žabas, Agafonovui, Karolis Babkauskas, įvaikosi Margiris Normantas, puikiai suvaikšto kamuolys. Čia jau tikras showtime prie Pasvalio pieno žodžių komandos krepšio. Babkauskas visiškai laisvas galėjo prisitaikyti. Evaldas Žabas. Prieš jį Rokas Giedraitis, kaip išmeta kamuolį Evaldas Žabas. Jimmy Baronas, Babkauskas. Štai kaip puikiai sujuda kamuolys, tačiau vėlgi Levinas Zano bando padaryti kažką panašaus su komandos draugu Juliumi Juciku. Derikas Lau kabino kamuolį Nikita Balašovui ir čia graži ataka žemė oras. Na, sakyčiau, perėmė kamuolį, tačiau Julius Jucikas tiesiog perdavė kamuolį tiesiai į Levino Zoną. Jimmy Baronas atsidengia, atakuoja bei pataiko. Lietuvos ryto pranašumas siekia 4 taškus, bando jį sumažinti pasvaliečiai. Babkauskas puikiai dalinasi kamuolį. Babkauskas su priartėjusios prie Babkausko ir Babkausko situaciją įvertino puikiai, atiduotas kamuolys Dimšai. O dabar lygiai taip pat puikiai kamuolį dalyjasi ir Vilniaus Lietuvos rytas. O Lietuvos rytas jau ir laimi kovo dėl atšokusių kamuolių. Jimmy Baronas per 4 minutes nesukrapštytą netaško. Balašovas pučia jo metimą Julius Jucikas. Tamulis. O, dėjimas iš viršaus. Ir tai jau panašu į tą Deriką Lau, kuris yra vienas iš rezultatyviausių lygos krepšininkų. Evaldas Žabas. Gudaitis. Artūras Gudaitis. Vilniaus Lietuvos ryto ekipa, kuri jau balandžio 30 dieną Vilniuje su tomis pačiomis Pasvalio pieno žvaigždėmis pradės LKL ketvirtfinalio seriją.